Sveiki, čia Teismo Vikingas. Šiandieninis skandalas su Bilotaite labai jau didelis, bet jis išpūstas. Taip, mano rėmėjai paprašė padaryti klipą apie tai, nes kaip ne kaip korupcija ten kvepia. Pažadu, klipas apie Bilotaitę netrukus išeis, o kol kas noriu štai apie ką pakalbėti. Protingesni ir ištikimiausi mano žiūrovai žino, kad jei valdžia žmogiai kelia kokį nors skandalą, vadinasi, jie nori nukreipti dėmesį nuo kažko dar svarbesnio. Nuo kažko slapto, nuo ko nors nelabai krentančio į akis. Tikriausiai daugelis žinote, kad visi valstybės tarnautojai ir politikai privalo teikti turto deklaracijas. Jos visos yra patalpintos VMI. Galite suvesti turto deklaracijos VMI ir jums iššoks štai tokia lentelė. Jos apačioje mažom raidelėm užrašas deklaruotas didžiausias turtas. Nagi pasirinkime 2021 metus ir paspauskime jį. Mums atsivers štai tokia lentelė. Ką čia matome? Turtingiausius Lietuvos praeitų metų žmonės. Pavardės lyg ir matytos, girdėtos. Štai antroje vietoje Austėja Landsbergienė. 18 su trupučiu milijonų eurų turtas. Aš, žinoma, nedalinsiu jos gyvenimo iš šių milijonų ir nenagrinėsiu, iš kur jie ir kaip jie. Atsimenate mano klipo pradžią. Kalbėsim apie Bilotaitės skandalą truputėlį. 10 vietoje tarp turtingiausių matome parašytą Vidaus reikalų ministerijos valdymo srities statutinių įstaigų valstybės tarnautojai ir taip toliau. Vadinasi, kažkas iš VRM yra labai turtingas, beveik 4 milijonai eurų turtas. Keista, kaip ministerijos darbuotojas dirbantis sistemoje gali tokius turtus susikrauti. Kažkokia Dalia Čijauskienė. Kas čia tokia? Nagi paguglinkim. Štai Google'as išmeta, kad Dalia Čijauskienė yra bendro pagalbos centro vyriausiai specialistė. Keista, net nežinojau, kad dirbant pagalbos skambučių centre galima užsidirbti milijonus. Na, bet gal kažkas čia ne taip. Nagi pažiūrėkim šios ponios privačių interesų deklaraciją. Aha. Matau, kad štai deklaracijoje parašyta vyras Edmundas Čijauskas. Žemiau deklaracijoje matau, kad jos vyras yra UAB Prime.com direktorius. Ok, užeikime į rekvizitą LT ir pasiaiškinkime, kas čia per tokia įmonė. Taip, taip. Matome, kad joje dirba 13 darbuotojų. Vidutinis darbo užmokestis pusantro tūkstančio ant popieriaus. Dėl viso ko pažiūrėkime, ar visada toks atlyginimas buvo. Štai kita lentelė su darbuotojo atlyginimu. Kaip matome, prasidėjo nuo... kažkada 700 gaudavo. 2017 ir iki dabar jau žmonės gauna pusantro. Dar užėkime į tos įmonės svetainę. Štai kokie jį. Na ir ką jį daro? Teikia nestandartinius žvalgybos sprendimus teisėsaugos ir vyriausybinėm institucijom, daugiausia telekomunikacijų srityje. Ir įsikūrė jie šie nestandartiniai sprendimai Naugarduko 68 Vilniuje. Ok, aišku, na kur ten dar dirba Edmundas Čijauskas? UAB Skaidula, komercijos direktorium. Ok, labai įdomu, žiūrim, ką rekvizitą LT rašo. Darbuotojų, ant 10 daugiau, 23. Vidutinis atlyginimas 2119 ant popierius. Kaip matyt, per kelis metus atlyginimas įvairiai šokinėjo, tačiau vidurkis vis tiek 1800. Dėl viso ko užėkime į šios įmonės svetainę. Štai matome informacinis greitkelis Skaidula. Taip. Ką jie daro? Nuo 2003 šviesolaidinio optinio kabelio tinklų statybą. Kaip toliau rašo, šiai dienai esame išvystę optinio kabelio beveik visoje Lietuvos teritorijoje. Linijų ilgis 1600 km. Net 1600 km įsivaizduojate. Nuo 2003 metų dirba, 1600 pakloja. Vadinasi, per 19 metų, nes už lango 23, maždaug 84 km paklodavo per vienerius metus. Per visus
metus 84 km optinio kabelio. Jūs ką juokaujate? Pažiūrėkime šios įmonės finansus. Pardavimų pajamos tik mažėja. Pelnas irgi ne kažką. Ir iš to galima milijonus užsidirbti? Beje, kur ši įmonė yra? Opa, vėl tas pats adresas. Naugarduko 68B. Kaip čia gaunasi? Abi Čijausko įmonės tuo pačiu adresu? Tai jos konkurentės ar partnerės? Manau, jau suprantate, kad tai tik akių dūmimas. Sudėjus vidurkius per abi įmonės, kur dirba Edmundas Čijauskas, 1500 ir 2119, viso labo 3619 gauname. Bet palaukite, pažiūrėkime šios skambučių centro VVRM darbuotojos su jos vyru Edmundu Čijausku turto deklaraciją. Štai ji. Kaip matote, 2018-2019-2020 truputį virš 1,5 milijono turto kartu turėjo. Bet staiga pist ir pernai metais virš 7 milijonų. Ei, nieko sau turtas pašoko. Sakykite, iš kur tokie įtvarai? Juk ką tik įmonių finansų žiūrėjome. Šiaip jau COVID-as, karas, krizė. O čia šinai ir VRM šeiminėlė beveik 4 kartus savo turtą padidino. Kaip suprantu, su skambučių centro specialiste dirbdamas ir vidutiniškai gaudamas 3619 eurų, Edmundas Čijauskas negalėjo virš 7 milijonų užsidirbti. Net per visą savo gyvenimą. Jam su žmona prireiktų 6-7 gyvenimų. Vadinasi, čia kažkas negerai su tuo Edmundu Čijausku. Aš nežinau, ar čia sutapimas ar ne, bet šio Edmundo pavardė yra lygiai tokia pati, kaip ir Gabrieliaus Landsbergio uošvio. Tik jis Evaldas Čijauskas. Turėjome Edmundą, o čia Evaldas. Matyt, čia visgi sutapimas. Kad visi su Landsbergiai susideda ir iš karto milijonieriais tampa. Čia tikrai sutapimas ir netikėkite, kad čia kažkas yra neskaidraus. Čia viskas švaru ir šventa. Vos tik ištariau šitą pavardę, iš karto viskas tvarkoj. Nebūkite naivus, kad Bilotaitė čia kažkaip svarbi. Ją pakeis kita konservų asoba. Ir gyvenimas vėl tekės sena vaga. Čia pilkieji VRM kardinolai svarbiau. Aš jau rodžiau klipą apie koncertiną. Manote, ten negalėjo kai kas pasikelti savo biudžetą? Manote, skaidriai dėdės pinigus pasidalino? Juos pridengti reikia. Jų niekas matyti neturėtų. Teikti nestandartinius žvalgybos sprendimus teisėsaugos ir vyriausybiniam institucijom yra aukso kasyklos. O jūs, liurbiai, žiūrite, va, Donato Vikingo kažkokias blevizgas. Mokykitės, kaip reikia užsidirbinėti milijonus. O dabar spėkite, ar VMI tikrins ponaitį Edmundą Čijauską? Taip, kaip mane tikrino. Ar pasidomės, kaip iš 3600 eurų kartu su žmona susikrovė virš 7 milijonų eurų turtą? Ar visus mokesčius susimokėjo? Žinoma, kad ne. Kodėl? Na, jūs parašykite, kodėl. Komentaruose, kaip taisyklė, labai daug tiesos galima rasti. Beje, kaip ten Šiaulių VMI kontrolės departamento juridinių asmenų patikrinimų skyriaus vedėja Diana Šeškevičiane nesinori patikrinimo padaryti? Ar vien užminti iš darbo liektumėt? Blauzdelės perskystos milijoninę Landsbergių imperiją patikrinti. Kur jūsų drąsa, VMI inspektoriai? Juk parodžiau aiškiai skaičius, viskas oficialu, viskas vieša. Imkit, tikrinkit. Galiu lažintis iš 1000 eurų, kad šios šeiminėlės nelies. Kodėl? Jau patys žinote. Bet pagalvokime kartu, kodėl taip yra? Kodėl yra šventos karvės ir yra melžiamos karvės? Kodėl mes lietuviai, kadaise iki juodosios jūros kovėsi, dabar leidžiame save kaip avis kirpti? Kodėl kažkokie šutvės mus nugrėžia?
Kažkokie stribai ateina, turtą atima. Mokesčius uždeda nežmoniškus. Kodėl jūs skurde? Skurstate ir leidžiate atmatoms lopti. Jūs badaujate. O kiti 5 gyvenimams per 5 metus užsidirba. Žmonės išvažiuoja, gimstamumas mažėja, vaikų mažėja. O privatus darželiai ir privačios mokyklos lopsta. Turtus aitvarai neša. Turtai auga kaip ant mėlių. Švietimo darbuotojai galo su galu nesuduria. Kaimo ir miestelio darželiai ir mokyklos užsidarinėja. O privatus ten atsidaro ir visus vaikus susirenka. Kas daro šį genocidą? Kas naikina mūsų tėvynę? Švietimą, teisingumą, galų gale žmonės? Pagalvokite, ką pasakiau ir parodžiau. Ar ne laikas nebekalbėti, o kažką daryti? Ir ne kažką, o daryti. Ačiū, kad paremėt, ačiū, kad pasidalinate, ačiū, kad prenumeruojate. Mūsų daugėja. Vadinasi, ir jėga auga, o tai gerai. Ačiū uždėmesi, iki kito karto. Na ir pabaigai, kaip visada, siurprizas. Šiaulių VMI vyriausia specialistė dirba tokia Irena Povilaitinė. Štai jos privačių interesų deklaracija. Ji turi vyrą, jis ūkininkas, Romualdas Povilaitis. Tai štai, mokesčių inspektorė su vyru kartu turi turto už daugiau kaip 3 milijonus eurų. Taip, nekalta mokestinių prievolių departamento pirmos skyriaus vyr specialistė virš 3 milijonų varto. Aš nepavydžiu. Tiesiog keista. Kolegos inspektoriai, nesinori savo kabineto kaimynės patikrinti? Kokie aitvarai lobius jiems neša? Ir ar visi mokesčiai sumokėti?